Sveiki, su jumis laida Verslus tėvai. Kaip padaryti taip, kad vaikų rankose dažniau matytume knygas ir kaip įskiepyti meilę knygoms ir skaitymui. Šios laidos pašnekovas vienas garsiausių vaikų rašytojų Tomas Dirgėla. Labas, Tomai. Labai džiaugiuosi, kad atvykai į pokalbį ir manau, kad papasakosi mums šiandien labai daug įdomių dalykų. Ir aš pradėsiu nuo pačio pirmo. Tai kas yra tas Dirgėla? Paaiškink, prašau visiems. Dirgėla tai yra lietuviška vyriškos giminės pavardė, nors galūnė A. Šitą pavardę turėjo broliai rašytojai Petras ir Povilas Dirgėlos. Turi šitą pavardę poetas Dainius Dirgėla. Ir turi šitą pavardę ir Tomas Dirgėla. Ir dar kažkas turi, kas su rašymu visai nesusiję, kiek žinau. O kas yra Tomas Dirgėla, tai nežinau, iš esmės pagrindinis dalykas, kad jis yra, kaip keista, trečio asmenio, pasikėlęs labai jaučios, nors jau dėl akinių dabar atrodo pasikėlęs. Galim grįžti tą pirmą. Ne, okay. Tai Tomas Dirgėla yra pagrindė vaikų rašytojas, kuris atkeliavęs į vaikų literatūrą praktiškai iškart pradėjo greuti tas visas nusistovėjusios ribas, kas yra vaikų rašytojas, kaip knyga turi būti rašoma, kiek rimtas rašytojas knygų turi per metus parašyti ir taip toliau ir panašiai. Tai va, o šalia knygų vaikam yra dar visokių kitokių dalykų. Rudens gale laukia, tiksliau, nuo rudens pabaigos laukia su mano Domo ir Tomo miuziklo turai po Lietuvą, kitais metais dar į Ameriką planuojam keliauti po lietuvių bendruomenės. Tai va, tai šalia rašyto atsiranda Dirgėla aktorius. Taip pat groju ir dainuoju. Esu subūręs tokią, maždaug kas mėnesį paguglinu, ar nieks nepasikeitė, ar vis dar esam vienintelė pasaulyje. Tai galiu dar sakyti dabar, kad vienintelė pasaulyje vaikų rašytojų muzikos grupė, kuri gana aktyviai koncertuoja. Tai esu aš ir Justina Žilinskas, toks rašytojas, vadinamės knygų vaikai. Ir dar planas pabandyti sudalyvauti Eurovizijos atrankoj šiais metais. Tai va, tai okay. Nuo rašymo iki muzikos, vaidybos ir šitos nuostabios laidos. Tiek daug veiklų, labai daug visko. Gerai, bet grįžkim į rašytoją. Dar labai svarbi, dar tėtis, trijų vaikų tėtis. Čia yra svarbiausia šitą, dalykas. Jo, šitą negalima pamiršti, čia reikės pirmo numerio. Tikiuos mano vaikai nežiūrės, arba ją žiūrės atleisiu. Gerai, grįžkim prie rašytojo. Kaip atsiradai aplamai rašyme? Kas tave paskatino judėti link rašymo? Aš šiaip tokios nuomonės esu, kad gal tai banaliai nuskambės, kaip kokio Paulo Coelho, jei gerai pavardį ištariu, citata, tikiuosi ir jis mūsų nežiūri, kad neįsižeistų, kad manau, kad kiekvienas žmogus gyvenime turi savo kelią kažkokį, kuris jam yra skirtas. Tas kelias, turiu galvoj, su profesija kažkiek susijęs. Tai aš tą savo kelią jau ketvirtoj klasė, galima sakyti, atradau. Kai pradėjau rašyti savo pirmosius eilėraščius, tada pradėjau svajoti, kad užaugęs noriu būti rašytojas ir tarsi toks laiko klausimas buvo, kada aš jau galėsiu visą savo dėmesį, visą laiką skirti būtent knygų rašymui. Nors dar ir krepšininkus svajojau būti gerai sekę žaisti krepšinį, bet tai būdavo, kad mėtydavausi, kad galvoju viskas, aš dabar esu poetas, susidedu beretę, paltą. Paskui po kelių mėnesių galvoju, ne, aš gal būsiu krepšininkas, tada vėl lankau treniruotę, su treningais vaikštau, tada, ai ne, geriau būsiu poetas, vėl nelankau treniruočių. Paskui dėl tų tokių pertraukų buvo sunku tos draugus pasivyti, kurie be jokių pertraukų tą krepšinį lankė. Tai va, tai tada ketvirtoj klasėj ta meilė kūryba atsirado. Paskui, kai man buvo gal 13-14 metų atsirado meilė vaikams, nes turėjau tokią mažytę pusėserę, kurią, nežinau, iš darželio įdavau pasimti, kartu ten žaisdavom, per jos gimtadienius vaidindavau, kaliepdavau ar fėją, ar ten dramblį, ar piratą. Kaip faina. Kartu knygas skaitydom, kartu netgi pasimdavau į Basanavičiaus gatvę groti, tik aš ją dar skolingas esu iš tų laikų, ne visas monetas atidaviau. Tai va, ir paskui, kai atvažiavau į Vilnių studijuoti, tie du dalykai taip labai natūraliai susitiko. Ai, dar gal grįžtant į mokyklinius laikus, tai labai aktyviai rašydavau eilėraščius, labai gerą lietuvių kalbos mokytoją turėjau, linkėjimą Jūratei. Ir tiek mokyklos vardą garsindavau, tiek visos Palangos tose mokinių poezijos konkursuose.
Tai va, ir dabar vėl grįžtam prie Vilniaus ir kai atvažiavau į Vilnių, tie du dalykai, tai yra meilė kūryba ir meilė vaikams manyje susitiko, kad gražiau nuskambėtų mano širdyje susitiko. Ir tada neliko nieko kito, kaip tik vaikam pradėti rašyti, bet kažkaip galvojau, gal palauksiu, kol savo vaikų turėsiu, gal palauksiu tų mistinių mūzų kažkokių. Kad nesakytų, kad ką jis gali žinoti apie vaikus jų neturėdamas. Jo, tai būna. Aš irgi tokios nuomonės kažkaip būdavau, kad, pavyzdžiui, jeigu darželį dirba auklėtoja, kuri neturi vaikų, tai kaip jinai čia dabar... Kaip jinai čia gali būti auklėtoja. Tai va, ir paskui kažkaip tą idėją atidėliojau ir sykį mano bičiulis, mano... Kaip vaikų rašytojo krikštatėvis, mano autoritetas ilgą laiką buvęs Vytautas Vilansbergis, jisai tada sykį nei iš to, pamenu dar labai gerai tą akimirką, nes tai toks kertinis dalykas mano vaikų rašytojo karjeroje, kad mes Vingio kino teatre eskalatoriumi kilome į Vyto vadinamą techninę filmo peržiūrą jo naujo filmo ir jis nei iš jo, nei iš to sako, Tomo, ar tu nesigalvojas vaikam kažko parašyti, nes aš tada aktyviai rašydavau į literatūrą ir meną, į Šiaurės Atėnus visokius jokingus dalykus, parodijas visokias ir panašiai. Ir jam turbūt buvo įdomu, kaip tas humoras atrodytų perkeltas vaikams. Tai va, tai man to tarsi paskutinio tokio postume reikėjo ir šitaip atsirado mano pati pirma knyga ir paskui jau užsivedė visas varikliukas. Traukinukas, visas varikliukas. Mm. O jeigu dar grįžtume į tavo vaikystę, koks buvai vaikas? Išsiskiriantis iš kitų jau vien dėl to, kad aš augau su močiute, nes mano tėvai gan anksti išsiskyrė, maždaug 6:30 ryto. Aha. O jeigu rimtai, tai man gal kokie 4 metai buvo ar 3 plius minus. Tai va, bet... Atsimeni tą įvykį kaip tokį skaudulį, ar kaip mažas vaikas labai stipriai to nesureikšminai? Nesureikšminu. Aš gal būčiau labiau sureikšminęs, jeigu būčiau patyręs tą tokį šeimyninį gyvenimą, kai yra mama, yra tėtis, mes ten kažką draugė veikiam, keliaujam bendrais dalykais, susiemam, bendrus tikslus turim, jų siekiam ir panašiai. Bet iki šito mes nebuvom prieję ir turbūt dėl to tos tėvų skyrybos labai nepaveikė smarkiai. Tuo labiau, kad močiutė manim rūpinosi ir mano teta, mano tėčio sesuo, nežinau, taip kaip rūpintųsi vaikų ten 5 mamos ir 5 tėčiai, žodžiu, visko turėjau, dėmesio turėjau, meilės turėjau. Tai va, bet vis tiek, ta vaikystė buvo biški kitokia, dėl to, kad gal ir mokyklai tų kažkokių komentarų būdavo. Jautėjai tos komentarus jo, girdėjai. Kad va čia, nu jo, bet jie labiau būdavo gal iki kokios 5-6 klasės, kad va čia į tėvų susirinkimą mano tėtis mama atėjo, čia va sakė, kad tavo močiutė, tai kur tavo mama, kur tavo tėtis. Bet iš kitos pusės aš labai džiaugiuos, nes turbūt jeigu būčiau turėjęs tą tokią... Ne tai, kad tradicinė vaikystė, nes yra iš tikrųjų nemažai vaikų, kurie ir su seneliu, su močiute auga ir puikų žmonės užauga, bet tą tokią, tiesiog, kad su mama ir tėčiu būčiau augęs, būčiau gyvenęs, tai gal aš ir tų eilėraščių nebūčiau pradėjęs rašyti. Tai manau, kad viskas susidėjo taip, kaip ir kaip turėjo, susidėti. Jo. Minėjai, kad pradėjai 4 klasėje kažkur jau kažką rašyti. Kaip tai vyko? Kokiose vietose tą rašydavai? Aš taip truputėlį savo vaikystės, nes su mane labai traukė irgi kūrybą ir aš irgi būdama ten kokius 7 metų aš tvartę užsidarydavau ir atrašiau eilėraščius vištoms ir karvėms. čia geras, toks jo, čia buvo mano toks etapas, bet čia epizodas vienas iš gyvenimo, daugiau to nepasikartojo kažkodėl. Nes vištų nebeliko. Jo, nebeliko ir mane iš kaimo išvežė. Mm-hmm. Tai sakykim, kokiose vietose tas vykdavo, kaip tave tą kūrybą aplankė? Nežinau, pirmus eilėraščius tai pamenu iš tokios tarsi ne iš vienumos, ne iš vienišumo, bet iš tokio tarsi neturėjimo ką veikti. Būdavo, kad po langais ateina draugai, ten pašaukia, einam į kiemą, ten krepšinį pažaisti ar kažką pažaisti ir kažkaip eini ir paskui galvoji, nu gal šiandien eis ir tada kažkaip sėdi, kažką paišai, pieši. Paskui prisimeni, kad kažkur kažkokį eilėraštį skaitėjai, ar reikėjo išmokti deklamuoti klasį per pamoką prieš visus. Ir tada kažkaip pagalvojau, palau, jeigu ir man kažką tokio pabandyti parašyti, tai va, maždaug šitaip, o paskui tie eilėraščiai būdavo arba namie tiesiog gimdavo. O apie ką rašiai tuo metu? Ir jie būdavo su aktualiom šiaip. Kai kurie eilėraščiai susiję, Kelias į žvaigždes, Viktoras Uspaskichas.
ir visi tokie dalykai. Tai aš manau, kad tie mano eilėraščiai, jie šiaip labai daug humoro turėjo, ironijos turėjo ir jie labai išsiskirdavo tarptų kitų eilėraščių per mokinių tuos konkursus poezijos. Nes būdavo taip, kad kokioje 7-8 klasėje į kokį konkursą nuvažiuoji. Sakykime, ten 10 vaikų dalyvauja, 9 eilėraščiai apie tai, kad kaip man sunku gyventi, kaip čia tas, kaip čia laukiu, kada čia mane dangus pasims ir kai ten 12 metų. Aišku, aš čia nesijokiu, nes tos emocinės problemos iš tikrųjų vaikų svarbios ir labai džiaugiuosi, kad šiandien apie jas yra labai daug kalbama, ne kaip mano vaikystėj. Tai va, ir tada tas 10 atinu aš. Skaitau kažkokį eilėraštį, paskui ten staigiai apsiverčia tam eilėraštį viskas, kažkoks humoras atsiranda, visi juokiasi, toks netikėtumas kažkoks ir dar būdavau jaunuoju ir liucku vadinamas dėl tų eilėraščių tokio stiliaus. Tai va, grįžtant prie to, kur jie gimdavo, tai dalis eilėraščių per chemijos arba matematikos pamokas klasės įdomi. Gale. Ir aš dar labai noriu savo mokyklos mokytojus pasidžiaugti, kad jie nebuvo tokie, kuriems atrodė, kad va, aš čia, sakykime, matematiką dėstu, viskas, matematika svarbiausias dalykas, vaikas turi ten, nežinau, neįdomu, ką jis ten veikia, svarbu, kad ją matematika būtų gerai. Bet čia didelė problema ir tų laikų buvo, ir manau, gal laikai šiol net yra išlikę tokių dalykų. Jo, ir aš labai džiaugiuosi, kad visi mokytojai žinojo, kaip man puikiai su ta kūryba sekasi, ir jie dėl matematikos, tai aš tikrai nuolaidų gaudavau, nes dar dabar, 3-4 metų, sėdėčiau mokyklos suole bandydamas matematikos, ten 7 ar 8 klasės įspręsti testus. Tai va, paskui būdavo, kad rašydavau pabėgęs iš pamokų, arba kopose prie jūros, arba botanikos parke, kaip po kurį žmonės vaikšto atkeliavę į Palangą ir jo. Ir dar keista būna, kai parke ten praeinu kokį soliuką geras, aš jau pabėgęs iš pamokų rašydavau. Bet paskui būdavo problemų dėl tų pabėgimų, pas pavaduotojų reikėdavo eiti. Ir aš su tais eilėraščiais bandydavau tęsintis, kartais visai pavykdavo. Tai va. Aha, gerai. Ir tada paskatino tave viskas, kitą prasme, pakrypo į vaikų, būtent į vaikus, ne? Kodėl būtent į vaikus, nes kaip minėjau, tą pusėserę turėjai ir nuo ko prasidėjo viskas su vaikais? Ta pirmoji tavo knyga, apie ką jinai buvo? Jinai, pavadinimas tiesą sakant, ir sako apie ką, nes jinai vadinos apie raganą šiokią tokią. Kas buvo ta raganą šiokią tokią? Raganą šiokią tokią raganą. Šiaip iš tikrųjų, tą knygą rašiau galvodamas apie tai, kad vaikai vis labiau liaudės pasakas pamiršta. Nors tada man tai didelė bėda atrodė, bet dabar galvoju, kad tas vertybės, kurias perduoda tos senosios mūsų pasakos, jas galima vaikam kitais būdais irgi perduoti, kitais tekstais, šiuolaikiniais labiau. Ir sugalvojau, kad reikia sujungti tą raganą, tą tokį senovišką personažą iš liaudės su kažkokiais šiuolaikiniais dalykais. Tai va, tai buvo ragana, kuri gyveno miške trobelėje, bet kuri turėjo mokėti už elektrą, už vandenį, už internetą, kuris svajojo žmonių žurnalą pakliūti ir ėjo dainuoti ten, bandyti kažkokias atrankas dainavimo praeiti. Bet viskas galiausiai susivedė į jos vaikystę, kad jinai ragana nei šiokia, nei tokia iš visų kitų raganų išsiskiria dėl to, kad jai vaikystėje truputį tėvų dėmesio trūko, nes tėvai buvo tie žmonės, kurie išrado skraidančią šluotą, pakeitė raganų gyvenimą ir keliavo po visokias šalis, miestus ir kitas planetas, pristatinėdami tą savo šluotą skraidančią, tą savo išradimą ir ta raganaitė, būdama maža, labai mažai to dėmesio iš tėvų gaudavo. Tai va, tai pabaigo viskas susiveda į tai, kodėl jinai tokia keista truputėlį ir kitokia ragana negu visos. Ir aš dabar išdaviau. Kas neskaitė? Aš ir galvoju dabar, na, ar įdomu, ar pasakys, ar reikėjo, nepasakys. Reikėjo pasakyti stop. Nu, bet gal iš tiek žmonės perskaitys. Bet čia iš tikrųjų labai toks netgi užkabliuojantis tas siužetas jau iš tavo pasakojimų. Supranti, kad visai įdomu būtų perskaityti ir pasidomėti plačiau. Gerai, kokia buvo sekanti knyga po tos šiokios tokios? Paskui buvo knyga, po kurio supratau, kad jau galiu mesti savo darbus ir atsidėti vien rašymui. Tai buvo pirma Domo ir Tomo serijos dalis apie dingusią šluotą. Pamenu, aš tos knygos buvau parašęs gal mažiau negu pusę ir sugalvojau vieną leidyklą nusiųst. Ta leidykla pasikvietė mane po kelių dienų. Sako, va, mes tau tiek ir tiek siūlom,
Ir šitą užbaigti reikia antrą dalį iš karto rašyti. Ir aš galvoju, blemba, pala, jeigu man už pirmą tiek siūlo, jeigu dar ir antros tai nori. Už antrą duos. Jeigu ir antros nori, tai kaip jau ir garantuoti pinigai kuriam laikui, tai galvoju, pala, tai gal ir trečios norės. Ir panašiai. Ir tada toksai kaip labai atsakingas šeimos vyras, kuriam buvo pirmas vaikas praktiškai prieš kelis mėnesius gimęs, kuris ką tik paskolą būsto pasiėmė, aš grįžau namo ir žmonai sakau, žinok, aš išeinu iš darbo. Ką žmona? Žmona mane palaikė. Žmona labai mane palaikė, žinojo, kaip aš noriu, kad mano pagrindinis darbas būtų rašyti knygas, kad galėčiau sakyti iškėlęs galvą, kad va, gyvenu savo svajonėje su vaikų rašytos ir nieko kito nedarau, nieko kito nedirbu. Tai va, žmona palaikė, iš šono truputį buvo ir tokių pasiūlymų, kad gal pasilik tą rašymą kaip hobį kažkokį, kaip laisvalaikį. Ir dirbti normalų darbą. Jo, ir susiras normalų darbą ir aš to žmonės suprantu, nes iš tikrųjų yra žmonių dar ir šiandien, kuriem atrodo, kad rašytojas yra tas, kuris... Du mėnesius iš draugų ar pažįstamų ar giminių skolinas pinigų, kad turėtų už ką valgyti nusipirkti, paskui parašo knygą, kažkiek gražina tų pinigų, paskui jį pamatai bare, kokia mes sėdinti. Visas verslo ir... planas. jo. Tai va, bet laikai visiškai kitokie ir rašytojai visai kitokie. Tai kas yra tas geras rašytojas? Nes mes galbūt žinome apie rašytojus irgi ne tiek daug, kiek galbūt reikėtų žinoti, nes na, tu esi visiškai tas netradicinis rašytojas. Tai kas yra tas va, tradicinis senas, paimkim, rašytojas, jeigu palyginti, ir koks esi tu? Kame yra jūsų skirtumai didžiausia? Sunkus klausimas. Geras, pataikiau. Geras. Tai čia ir baigime laidą. nežinau, aš gal... Paimsiu kaip pavyzdį, kaip viskas buvo, kai aš vaikų literatūrą atsiradau su tam pirmam savo keliom knygom, tai tada aktyviai pradėjau socialinius tinklus naudoti ir tada iš kolegų kai kurių tokios kritikos susilaukiu, kad ką tu čia dabar darai, rašytojas turi rašyti knygas, ant čia nesireklamuot socialiniuose tinkluose, ten Facebook'e ir Instagram'e. Jo, tai va, bet kažkaip dėmesio nekreipiau, dariau tai, ką norėjau daryti. Paskui kvietimai į bibliotekas ir mokyklas buvo tokia irgi kvaila tradicija, kai aš atsiradau vaikų literatūrai, kad rašytojas rašo vaikams, jeigu jis daro kažką vaikam, tai jis ir vis tiek čia yra vaikučiam, jis gali už ačiū atvažiuoti visą dieną skirti iš vieno Lietuvos galo į kitą. Taip, paskui reikės pas draugus eiti ir pinigų. Jo, arba va mes čia, jeigu į mokyklą, tai čia pietum jį pavaišinsim, tai tegu džiaugias, kad čia gali vaikam apie savo knygą pasakoti, o aš praktiškai iš karto pradėjau prašyti pinigų, nes man tai atrodo savaime suprantamas dalykas, kad aš tam skiriu savo laiką. Kad aš palieku naudą didelę pas tuos vaikus atvykęs ir iš tikrųjų, kai aš tada atvykdau ir kai dabar atvykstu, tai ta nauda nėra ta, kad aš ten apie savo knygas kalbu, nes aš apie jas tikrai mažai kalbu ir tiesiog bandau vaikus apskritai tą bendrąją prasme įkvėpti skaitimui, įskėpi tą meilę knygom ir nežinau, jie paskui po to susitikimo su manim, tegu ir ne mano knyga skaito, bet aš vis tiek svarbu skaito. Tai va, paskui tai su šito irgi reikėjo persilaužt, nes irgi ten buvo visokių komentarų už akių, kad ir gėla čia verslininkas kad ir gėla čia verslininkas kažkoks, o nerašytas, vien apie pinigus galvoja, bet ir viskas paskui pakrypo iki to, kad po kokių 4 metų tai jau tapo savaime suprantamas dalykas. Ir jeigu iš bibliotekos ar mokyklos skambina rašo, tai pirmiausia klausia, koks jūsų honoraras. Ir paskui jau derinam datą, jeigu mums tinka. Tai va, tai labai smagu šitas dalykas. Ir dar, kuom nuo kitų rašytojų skiriuosi, tai turbūt tokia gal bendraja prasme galima pasakyti, kad nežinau, kad bandau vaikam parodyti, kad šiuolaikinis rašytojas nėra tas nuobodus iš vadovėlio nespalvotos nuotraukos veidas, kuris rašo kažkur tyloje užsidaręs ten bibliotekoje rusy, jo, arba rusy. Tai va, tai dėl to bandydamas tą mitą sugriauti būna, kad knygas rašau tokiose neįprastose vietose, IKEA prekybos centre, Lidl parduotuvėje tarp ten prekių stalo stovi rašau
Teledu salone, tiesiogiai per YouTube, Akropolį ir visokiose, arba Vilniaus senamiesčio kavinės vitrinoj dideliai tokioj. Tai va, ir tada būna tokie du zuikiai nušūnami, kad tik zuikiai nešaudyk, čia tik posakys, kad vaikai gali tą požiūrį pakeisti į šiuolaikinį rašytoją, kad jis visai fainas ir šiuolaikinis, kad jis nėra užsidaręs savy, užsidaręs už durų kažkokių prie savo to stalo ir išlenda tik tada, kai knygą parašo ir kad vaikai gali tiesiog gyvai pamatyti, kai gimsta jų ta knyga laukiama. Tai va, o toliau visokie dalykai būna, kad kartais pasiemu savo operatorę, pasiemu savo knygų, einu į miestą, dalinu knygas ir gėlės ten mamos dienos proga, mamom gėlė, vaikam knyga, per kalėdas ten kažką einu, dovano irgi gatvėse. Tokius, ar turi bendraminčių, kurie taip pat rašytojai tokie kaip tu būtų? Neturiu. Turiu tokių bendraminčių, kurie teoriškai mane labai palaiko ir aš manau, kad jie ir patys norėtų kažką tokio daryti, bet aš įsivaizduoju, kad gal sunku persilaužt ties ta vieta, nes jeigu dabar kažkas tai pradėtų daryti, tai gal sunkiau būtų ne dėl to persilaužimo, bet dėl to, kad jau atrodytų, kad kažką darai, kaip jau dirgėlą daro ir kažką bandai kartoti. Vat gal dėl to sunkiau būtų. Tomai, kaip priversti vaikus skaityti? Gal nepriversti, gal blogą žodį panaudojo, bet kaip sudominti tą skaitymą? Tai galim priversti, tiesiog jeigu yra mama ir tėtis, vienas laiko vieną ranką, kitas kitą, jeigu dar močiutė nespaudžia pečius, kad vaikas nuo kėdės nepakilto priešais knygą, kol kažkiek neperskaito garsiai, tol nepaleidžia, bet šito būdo nenaudokite niekas. Aš čia pasakiau būdą, kurio nenaudoti. O kaip sudominti, tai aš manau, kad pats pagrindinis dalykas tai yra pavyzdys iš šeimos, nes gali mama, tėtis, močiutė ir senelis vis sakyti, nueik, atsivers knygą, tai labai geras, naudingas dalykas, daug ko išmoksi, daug ko sužinosi, ir tai pasakęs, mama ar tėtis įstraukia telefoną, ten jame pranyksta, arba atsėda prieš teliką su pulteliu, įsijungia kažkokį serialą, žiūri, tai ir vaikui iš tikrųjų tie žodžiai pro vieną ausį eina, pro kitą išeina, nes jis to pavyzdžio nemato. Tai aš manau, kad šeimoje turėtų ne tik tie pasiūlymai būti skaityti, bet kad ir vaikas pats matytų skaitančius tėvus. Ir čia lygiai taip pat su visais pavyzdžiais, manau, kai, nežinau, ten gali sakyti, kad niekad gyvenime nerūkyk, žinok, ten rūko tik tai ten kvailiai ar kažkas ir ištraukia tėtis cigaretę ir tada palatėti, tai tu kvailys gal ar kažkai, kodėl tu rūkai. Tai va, manau, kad viskas per pavyzdį ir aš labai džiaugiuosi, man gana dažnai atsiunčia skaitytojų tėčiai arba mamos per socialinius tinklus nuotraukų, kaip ten jų vaikai skaito. Ir tarp tų nuotraukų būna ir tokių, kai skaito visa šeima, kad, pavyzdžiui, turi sakykime, šeima tradicija kažkokia, kad va, nuo tos ir tos valandos, kiekvieną dieną telefonai šalį, lėktuvo režimas, visi pasiema savo mylimą knygą, išsibarsto po namus ar po tą patį kambarį ir tiesiog skaito valandą ar dvi. Nuostabu girdėt. O ar pats skaitai? Šitą iškirpim. Iškirpim. Neskaitau, tiesiog fiziškai tam laiko neturiu, bet kadangi praktiškai gyvenu savo mašinoje, nes labai daug kur važinėjau, tai skaitau ausimis, klausau audio knygų. Tas irgi šiaip gali būti kaip išeitis. Jo, mes prie šito dar galėsim grįžti. Turėjau skaityklę, dar elektroninės knygas kartais paskaitydau, bet mano pusės ir jos labai reikėjo, tai aš jai padovanoju, jinai ten odontologiją studijuoja labai rimtą mokslą ir jai ten skaityti visokius straipsnius ir taip toliau. Tai va, tai jo, ir gal galim, kai audio knygas paminėjau, galim grįžti prie to klausimo, kaip vaikus sudomins skaityti. Tai šiuolaikiniai vaikai, jie yra neatsiejami nuo technologijų ir tai nėra nei gerai, nei blogai, nes tiesiog tokiais laikais gyvenam ir kai jie užauks ir kai jie dirbs, tai tos technologijos jų, nežinau, dar daugiau bus, negu mes jų dabar turim, jo, ir dar labiau pažengusios. Tai vienas iš būdų, kaip aš vaikus bandau sudominti skaitimu, tai prie visų dalykų mano knygos ir to šiuolaikinės technologijos prisideda. Ir irgi, kaip tėvai galėtų vaikus sudominti, tai sujungti tuos dalykus. Nes dažniausiai knygos tas didžiausias, pavadinkim, priešas, tai būna telefonas, kompiuteris, kompiuteriniai žaidimai.
Ir jeigu tuos dalykus sujungti, jeigu vaikui duot knygą skaityti per telefoną, per planšetę, jeigu kyla klausimas, kad pradės akis skaudėti, tai šiuolaikiniai telefonai ir planšetės turi labai daug ekrano nustatymų, kad ten galima nuimti tą mėlyną spalvą, taip, dar kažką ir skaityti ramiai. Ir audio knygos, nes manau vaikam, kurie, kur, nežinau, rankui telefonas, ausise pocai, ir jam galbūt visai faina tos knygos klausyti per savo mylimas ausines ir, nežinau, per telefoną ten tos skyrius sunkinėtis. Tai va, tai čia vienas dar iš būdų, kaip vaikus sudomint skaitimu, o aš perduodu žodį tau dabar. Ir aš noriu tau padėkoti už šios dienos mūsų pokalbį, kadangi mūsų laikas jau baigėsi ir tikiuosi, kad mūsų žiūrovai pradės irgi skaityti.